Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponė E. Dėkoju ponė E jums už pasitikėjimą, kad ne pirmą kartą į mane kreipiatės ir šiandien žiūrėsiu jums visus rūpimus klausimus. Ir pradedu nuo pradžios primindama, kad jūs su savo vyru esate neutralaus suderinamumo, tai yra gan gerai. Su savo ex buvote irgi taip pat neutralaus suderinamumo. Toliau, pirmiausia, jūs domina gyvenamoji vieta. Sakote, kad taupote įnašui namams su paskola. Klausiate, ar likti čia ir taupyti savam būstui, ar ieškoti kitur nuomotis ir taupyti toliau. Taigi žiūriu šitą situaciją visą. Ar likti čia, palyginamuoju būdu padarysiu, ar likti čia, ar išsikraustyti, ar likti čia. Rodo, kad kažkokia sutartis yra. Yra vyriškis, yra finansinis vyriškis, yra skaičiuojantis vyriškis, bet šita korta kartais ir banką atstovauja, todėl susitarimas su banku irgi svarbu. Bet kol kas ar likti čia. Vėlgi vyriškis, o nematom. Nematote kažkokios tai kaip apatijos, lyg jūs nenorėtumėt čia būti, lyg kažkaip, lyg tokioj gynybiniai pozicijai būtumėt čia gyvendami. Matyt, ar tai jums nelabai mielas yra tas buto savininkas prieš tai, rodo persikėlimą, kažkokius taip vedimus reikalus toliau. Žinot, kaip aš pasakysiu. Jūs toliau žvalgysitės. Jokio nėra skirtumo, ar kortos parodys taip ar vienaip. Rodo, kad jūs ateityje žvalgysitės kitų variantų ir kitų galimybių. Nes pas jūs yra kažkokia tokia vidinė nuojauta, kad jums būtų gerai pakeisti. Taigi jūs įvairius variantus kitus žiūrėsite. Tai kaip jūs... Dokumentui, karminė korta. O savininkas labai gudrus, 5 kalavijai, toks truputėlį niekšingas. Viltis ir baimės yra, kad jūs būsite tvirta, nepalaužiama, nieko nebijosite, kom viskas baigsis, jeigu jūs liekate su šeima, jūs liekate kaip mama, jūs liekate su savo mylimais žmonėmis. Tačiau jūs galite likę žvalgytis. Dabar pažiūrėsiu dėl to, kad jeigu jūs į kitą vietą išsikraustytumėte. Dabar pasakysiu taip, jeigu jūs kol gyvenate šitoj vietoj, kas nors jums nepatinka, tai ta situacija jinai nesikeis. Tai, kas nepatinka, tai ir liks. Tai nepakis niekaip. Jeigu jūs išsikraustytumėte į kitą vietą, sprendimas kažkoks, galbūt kitoj vietoj moteris dar didelį vaidmenį vaidintų, tai toks lyg nepasiruošimas arba neradimas, arba, suprantat kaip, arba to naujo būsto atstumas netiks, arba finansinė išraiška gali netikti. Nu, vėlgi. Išsikraustimas būti gali, bet žiūrėkite, reikės ten išsikrausčius į kitą vietą kažkokios tai pagalbos. Finansų trūkumą rodo arba net sveikatos trūkumą. Šansas nebent, kad jūs labai palaikys vyras arba toj naujoj vietoj bus kažkokių tai pliusų. Pažiūrim rezultatus, truputėlį galvos skausmas. Todėl skubėti nereikėtų. Nereikia taip, žinot, kaip akis išdegia, būtinai lėkti į bet kokią kitą vietą.
ieškokite labai gero šanso, labai gero šanso, ir tas naujas šansas turi būti smarkiai, va, aišku, gero finansinė išraiška šanso, gero varianto jūs labai greitai ir nerasite. Todėl kortų energija yra tokia. Gyvenkite ramiai, kur esate, bet ramiai ieškokite ir kitų variantų. O kad šeimininkas pakankamai suktas atrodo, tai taip ir yra. Pradžiai kortos tokios krito. Toliau. Ir kaip jūs sakote, nepatinka kaimynai, tai su tais kaimynais aišku, kad gali dar kažkokių, tai žinot, momentėlių keistų nutikti. Nu va, vėl vanduo, mėnulis, tamsa, neaiškumas, nestabilios emocinės būsenos ir taip toliau. Taip, dabar jei išsikraustytumėt, ar tvarkingi būtų visi dokumentai išeinant, klausėte, na, pažiūrėt, jeigu išsikraustytumėt, ar tvarkingai būtų. Aiškumą rodo, manau taip, kad ir si šeimininkas suktas, bet jūs, žodo užbaiga, tradiciškai, pažiūrėkit, tradicija, įstatymai, dokumentai. Įstatymas yra jūsų pusėj, va, ir čia teisingumas. Svarbiausia jums patiems, va, šansas. Jeigu jūs nepažeisite jokio įstatymo, va, baimės, didesnės yra šiandien jūsų baimės išsikraustimo, negu kad tai bus. Žodžiu, koks be iškiltų klausimas, svarbiausia jums patiems prieš įstatymą būti, va, čia įstatymų korta atvarkuoj ir jums nieko nepadarys. Toliau klausėte dėl eks vyro, kad jisai vengia mokėti alimentus, vyksta per antstolius, skola auga ir taip toliau. Dirba, nedirba. Jūs klausėte, ko jam reikia iš jūsų? Ko jam reikia iš jūsų, kad taip jis elgiasi? Pabaiga duobė jaučiasi visiškai kažkokioj tai duobėj, kad tai galas, kažkoks tai galas, priejas galą, likimo ratas ir galas, sėkmės pabaiga, likimo ratas, nori pasukti likimą kažkaip kitaip. Va, teismai dokumentai, įstatymai, nori pakeisti kažkokį tai ar tai teismo sprendimą ar kažką. Dar aš nenustepčiau, kad jūs žinot, ko nematote. Kad jūsų eks dar ieško kontaktų, kaip paveikti dar jūsų giminaičius. Pavyzdžiui, seserį jūsų ir sesers vyrą. Kaip variantas. Taip. Šeima. Prieš tai rodo šeima. Prieš tai buvo šeima, todėl jisai kabinasi, prisimena gerus laikus. Kas toliau? Išėjimas. Viskas išėjimas, tai išėjimas be grįžimo variantų. Suprantat, be grįžimo variantų, taip jisai mus slaptai pyksta. Paslėpta agresija pas jį yra, jisai nori kažkaip situaciją pakeisti, nes jam labai sunku. Labai sunku, dabar žiūrėkim, kurie prasme sunku. Psichologiškai, žinokit, ne tiek, jam nėra taip sunku finansiškai. Jisai galėtų mokėti, galėtų sumokėti, galėtų dirbti, galėtų, jam užtektų ir energijos, ir sveikatos jam užtektų, visko jam užtektų. Bet jam antiek ima nervingumas, kažkoks pavydo jausmas vidinis, toks man įspūdis susidaro, kad jis iki šiol pavydė jums ramaus gero gyvenimo. Atrodo, kad jisai iki šiol pavydė, kad jūs gyvenate patenkintą su kitu žmogumi. Jis negali pernešti, va čia dešimtukas, jam ant tiek sunku. Nors jo gyvenimo yra rodoma kita moteris. Nu, yra pas jį kita dama. Kom baigsis viskas. Kažkokį pasiūlymą jis turi. Finansinį. Nu, viskas su finansais. Viskas susiję su finansais. Ai, ar jums reikia leistis su juo į kažkokias tai kalbas, kurių jis siekia? Ne,
Tai yra kaukės, manipuliacijos, melagystės, mėginimas šantažuoti, mėginimas, nu, žodžiu, velnio korta krenta. Geriau nesivelkite, laikykitės nuo jo kuo toliau ir viskas. Taip. Suprantate, čia viskas yra emocija. Viskas pasibaigs emocijų tokių. Nu, ir jums judina emocija, serzina. Kaip bebūtų, jūs vis tiek veikia emocionaliai. Vat tas jo elgesys veikia jūs emocionaliai. Vat jis tai išjudina ir jūsų emocijas. Kokias jūsų emocijas? Nu, tokias saugotis, kad reikia jau būti, blokuotis, už tvoros būti, kad tik nepasikartuotų kažkoks jo išpolis. Bet tai sukelia jums tokias baimingas apsaugos emocijas, kad jūs įsitempusi turit saugotis. Taip, toliau. Taip, tai yra viena kažkokių tai strategijų naujų, kaip jam išsisukti. Dabar, ar jisai sumokės skolą, ar bus vilkinama? Nu, žiūrėkit, darbas ir pabaiga arba kitas darbo lygis, kažkokia tai situacija su darbu keisis ir jūs puikiai suvokite ir pati, kad jisai gudraus. Gudraus dėl darbo, kad nemokėti. Nematom kažkokios tai duobės situacijai. Konfliktas toliau tęsiamas ir paskui išėjimas nuo to konflikto ir vis tiek turės būti susitarimas. Aha, tempė laiką, kas toliau? Toliau turės būti pasirinkimo kažkoks tai klausimas, bet kodėl rodo, kaip paslėpta, neaišku. Šeimai, taip, jūs lauksit, jis nenorės mokėti, kuo viskas baigsis. Nu, kaip jums sakyti, jis apsimes tokiu kaip kvaileliu, nu, žinot, čia toks juokdalis, žanglierius klounas. Nu, suprant, ir man matot pinigą, su pinigais žaidžia, va. Mokėsiu, nemokėsiu, truputį užmokėsiu, paskui dabar nemokėsiu, paskui sumokėsiu. Nu, suprantat, nu, toks, nu, kaip cirkas. Toks jausmas, kad pusė sumokės, paskui vėl nesumokės. Nu, toks. O paskui kažkoks konfliktas, netikėtumas vėl. Permainos laukia, likimo permainos nemalonios. Čia jūs išlendat. Nenorės, jisai, supranta, taip, jeigu jisai turės bent menkiausią progą nemokėti, tai jis nemokės. Supranta, net gali būti taip. Vat paskolos pusė skolos sumokės, pusė vėl vilkins, nemokės ir kaupsis vėl ten toliau ta skola. Supranta, dalį tos skolos sumokės, paskui ten lipdysis vėl kažką nemokės. Va taip, kiek jisai galės va taip daryti, erzinti jūs, nemokėti tas skolas daryti, kiek jisai taip ir darys. Taip. Toliau jūs klausėte dėl santykių su sese. Ar jinai klausėte nuo širdį yra su jumis? Sakote, bendrauja, tai nebendrauja. Pažiūrėkim, kodėl jinai tai bendrauja, tai nebendrauja. Sesu, ar nuo širdį su jumis? Vėl kažkokiu tai kaip dobėj būna. Vyriškis įtaką daro. Šeima. Tai suvokiat ir jūs, ir jinai, kad tai yra šeima. Žinokit, pasakysiu taip. Žinokit vieną. Kaip be būtų, kas įtaką bedarytų ir kaip sesuo be būtų pasimetus bendrauti, nebendrauti ir tai įtaką daro vyriškis, jinai jūs myli. Jinai jaučia, kad jūs esate jos šeimos dalis, jinai jūs myli. Tai yra jos tokioj pasąmoningoj būsenoj. Štai jinai praeityje. Ką jinai praeityje? Dėjo pastangų daugiau. Kas toliau bus? Tai bus susiję dar kažkaip su jūsų. Ar tai mama? Ar tai jinai bendraus kaip su jūsų vaiku norės susisiekti? Bus kažkoks stabilumas, bus. Žinot, jinai kaip ir, jinai papuola į kažkokį tai konfliktą, kuriame tampa pati auka.
Ir kadangi pradžioje čia krito vyriškis, aš manau tikrai, kad tai ir jūs nujaučiate, kad tai yra dėl jos draugo, dėl antrosios pusės. Jinai kompanija, puikiai mylima sesuo ir vėl toks nuėjimas, nutolimas, kantrybė, laukimas, kuom viskas baigsis. Nu, tokiu, žinot, galvos skausmų pavydais, bendrauti, nebendrauti, noriu, nenoriu. Nu, suprato, toks nu, kažkoks tai kaip baimės, nemiga, nesusipratimai. Man susidaro įspūdis, kad jinai, pavyzdžiui, atsitraukia tada nuo jūsų, kai pas ją yra, kaip ir su draugu, viskas neblogai. Arba kai draugas ją stebi ir kai ten atsiranda viltis, kad viskas gerai. Kaip tik jai tenai santykiuose yra prasčiau su draugu, tai jinai jau taip žino tokį vidinį gudravimą planą turi, tai jinai vat paieška, ieško, vat gudriai tada jūsų ieško, atsiranda. Va, jinai iš vienos pusės derinasi, kad draugas nematytų, nežinotų, kiek jinai kada kaip bendrauja su jumis. Iš kitos pusės tai priklauso nuo jų santykių. Netgi aš matau, netgi tai suprantat, tai yra ne sesers ir jūsų santykis, tai yra labiau jos ir jos draugo santykis. Jinai pati priklausoma yra nuo savo draugo, nuo savo draugo nuomonės. Ir kai sakau, jei gerai tenai, jinai jūs pamiršta. Kaip jai blogai, jinai jūs prisimena. Irgi toks momentėlis yra. Nu va, nu, žmogus kažkaip irgi taip mėtosi ir nusisuka nuo vertybių, negali taip psichologiškai susikaupti ir įvertinti, kas yra brangu, kas yra svarbu. Gerai, dabar, tai va, bet sesuo jūs myli, giliai širdyje, kad ir kaip jinai kitą kartą neteisingai pasielgia, jinai jūs myli. Jinai pasąmoningai suvokia, kad jūs esate vis vien už draugą svarbesnė, bet va, ta, žinot, tas visas seksualumas, tie hormonai, neduoda tokio teisingo pasirinkimo ir viskas. Vienu metu jinai renkasi draugą, kitu metu suvoka pasąmoningai, kad svarbiau esate jūs. Dabar, jūs sakote, jos draugas jūsų nemėgsta, kodėl? Na kągi, pažiūrėkim. O, karminis teisingumas. Draugui atrodo, kad jis yra teisus ir teisingas. Ir štai yra paslaptis, jisai turi savo kažkokį paslėptą teisingumą. Koks tas jo teisingumas, santykių teisingumą, va, reiškia taip ir ne kitaip, meilėje, santykiuose, aha. Jisai nori jūs, žiūrėkite, jam nepatinka apskritai, kad jūsų sesuo ne tik, kad su jumis bendrauja, jam nepatinka, kad jinai bendrauja ir dar su kažkuo. Nu, jisai truputėlį gal paranojikas. Jei vaidenasi apskritai visu, jam vaidenasi visur viskas. Jam atrodo, kad jūs galite jį nuteikti kažkaip tai ir jisai jos valdyti nebegalės. Jis apskritai ją riboja nuo draugių, nuo kažkokių tai galimybių, kur kiti vyrai gali ją pažiūrėti. Nu, kažkas tai tokio yra. Konfliktus kelia to jau, sunkumą tokį padaro, veikia ją psichologiškai. Veikia ją psichologiškai. Ir ateity taip dar bus, o čia jisai, sesers draugas. Jisai pats turi psichologinių problemų ir jisai bijo, kad jeigu sesuo pakalbės, pasitars su kitais žmonėm, jeigu jinai turės savų artimų žmonių ratą, jisai gali turėti mažiau įtakos jų santykiuose. Vėlgi, kaip įdomu, tai nesusijęs su jumis, priežastis esate ne jūs, o priežastis yra jisai pats savo, kad jisai nesusitvarko kaip vyras su savo kažkokiom tai vidiniam baimė. Va, toks elgesys ir išlenda. Tai va, tokie momentėliai yra dėl sesers ir sesers draugo. Dabar pereinu pažiūrėti prie Anytos. Jūs minite, kad
grįžote į Lietuvą ir sužinojote, kad Anita giminaičiams papasakojo, kad jūs nebendraujate ir taip toliau. Na, pažiūrėkime, jūsų klausimas yra, ką jinai nori tuom pasiekti ir ką jinai tuom pasieks. Ir žiūrim, ką jinai tuom nori pasiekti. O, iliuzija kažkokia. Oi, čia yra prisikalbėjimai, prisimastymai, prisifantazavimai. Žinot, ką jinai išneka, yra tik 30% tiesos ir visa kita turbūt yra tokios labiau, kaip pavadinčiau, oi, kaukė, velnio kortą. Kaip paskalos. Čia dar ir sesers vyras įsimaišęs ir dar, nežinau, vyriškių dar kažkokia tai kaip kompanija. Dar paklausčiau, įdomu būtų, ar Anita pati yra laiminga santykiuose. Ar jinai pati yra laiminga santykiuose. Kokio čia jinai šanso ieško. Kokia jinai čia kaukė dėvė. Aha, jai atrodo, kad jinai čia jau teisingai. Kad reiškia teisingumas jos pusėje. Daugiausia čia yra toks prisikalbėjimas. Paskalų nešiojimas. Ir va, kažkaip tai jinai, žiūrėkit, yra atribuota. Tiek praeity, tiek ateity yra atribuota. Jinai negali veikti savo sūnaus, negali veikti jūsų. Tai jinai bent jau taip per giminaičius išlėja savo kažkokius, tai, nu, suprantate, ai, susikaupusius kažkokius psichologinius momentus neįvertintus. Dar sakau, nenustepčiau, kad jeigu jai pačiai trūksta apskritai moteriškos laimės ir atsipalaidavimo. Ir todėl jinai kiša ir ginosi, sakykime, reguliuoja savo sūnaus asmeninę laimę ir gyvenimą. Nu, geriau žiūrėtų savo iš vis moteriškumo, moteriškos laimės ir gyvenimo. Jinai, dabar žiūrim, ar jinai kažką pasieks? Ką jinai pasieks? Nieko. Galvos skausma. Nervai, prisištekėjimai, nemiga, vat prisigalvojimai ir konfliktą. Konfliktą jinai pasieks. Ir toliau mirties korta. Mirties korta, nu, nieko. Viskas jau yra. Kažkas palaidota. Dabar, ne, jinai negali paveikti. Šiuo metu bent jau nemato kortos. Yra mirties korta šalia jūsų dabartinio vyro. Todėl jinai negali paveikti. Yra miręs poveikis jam. Anita negali susitaikyti, kad jos sūnui daro poveikį kažkokia svetima moteris. Tai yra jūs. Suprantate? Jinai, aš vaiką auginau, aš vaiką gimdžiau ir dabar jinai niekaip negali dar paleisti. Nu, kokia čia dar svetima moteris valdo mano sūnų. Jinai lyg savinasi savo vaiką dar. Nu, kažkoks toks kitą kartą išlenda nesubrendimas, apkalbų lygis. Prisigalvojimas, sąmonių, nesąmonių, pradžioj kortos sakė, ten daugiau yra visokie išmislai. Taip pat jinai nieko nepasieks. Bet, aišku, sunervina, bet dar labiau atribuoja, kalavijas šaltas, dar labiau nuo savęs atribuoja, jinai nieko nepasiekia realaus, jinai tik savo blogiau pasidaro. Taigi, jinai pasieks taip, kad dar atšaldys labiau santykius, pavyzdžiui, su jumis ir to pačiu su savo vaiku. Taigi, konkretaus tikslo jinai neturi, kad jinai nori kažką pasiekti. Jinai kažkaip tai ją veikia irgi, kažkokie tai motiniški instinktai, pavydo instinktai, kad čia mano sūnus, nu, kažkas va tokios nuoskaudos, prisigalvojimai, baimės ir nepilna savirealizacija kaip moteriškos laimės. Tai va, tai įdomu man būtų, pakomentuokite, paskui prašau, jūsų Anytos asmeninis gyvenimas, kokiam yra lygija. Ar viskas pas ją yra taip jau puiku. Tai va, ar jinai, jeigu pas ją nėra gerai, galbūt tai yra vienas dar iš variantų, kaip jinai ieško, nu, irgi manipuliaciniais būdais ieško tam tikrų variantų, kaip užpildyti tą kažkokį tai, nu, nenusisekusi momentą dėl savo irgi asmeninių santykių.
Dabar darbas. Klausėte dėl darbo, žiūrim dėl darbo. Dabar dėl vadovės, kad jinai ten kerštauja, kažką ten nesutarėte ir jūs klausėte, kiek tai tęsis. Kiek tai tęsis, tas sakot gyvai, o jisai tęsis. Nu, suprantat kaip, realybėje jisai tęsis toliau, tas visas gyvatynas, kaip jūs vadinate, bet jūs tai galite nukirsti kažkokiais savo sprendimais. Dabar nedarydama jokio sprendimo, nebent tas sprendimas turi ateiti nu, toks jūsų galvoje. Tai yra tik šaltas protas ir viskas. Ir jokiom emocijom nepasiduoti. Jeigu tik pasiduodate emocijom, viskas jūs esate įtraukta. Bet ar jūs galite pasiversti ledo karalienę? Aišku, tai nėra lengva. Tai nėra lengva. Vėžiu, labai dažnai išpuola. Kaip šansas galbūt naujas, bet suprantat, jūs suvokite, kad kažkas nauja. Na, suprantat, norint kurti kažką naują arba dirbti kažką naują, reikia sugriauti senus pamatus kažkokius. Tai. Arba nu, visą tą piramidę, kuri buvo pastatyta šiame darbe, visą tą tokią psichologinę atmosferą sugriauti. Kodėl pasąmonėje nu, permainos bus, bet jos suksis ir ratu to pačiu. Bus geriau, blogiau, geriau, blogiau, geriau, blogiau. Bet viskas suprantat tokiam chaose ir permainingam pulsavime suksis. Taip, aš tai rodau vadovę, toliau. Na, žinot, reiks jums pagalbos. Nesibaigs, nesibaigs. Bus tai tas, tai anas, tai tas, tai anas, tai tas, tai anas. Tai ramiau, tai vėl kažkas, tai ramiau, tai vėl kažkas. Jums energijos, kad tik užtektų. Po to momentais, kai nebus vadovės, ar kai jinai bus kažkuo kitų užsijėmusi, arba bus kokia nors, koks nors sunkus metų periodas, arba kokia, koks nors nedarbingumas, tai tada jūs, aišku, atsigausite. Kuo viskas baigsis, kantrybė, kantrybė. Jūs dar prisiklausysit iš jos ir skambučių, ir pareiškimų, ir kad va, visi klausykitės, ten kažką dabar vėl aš pasakysiu. Prisiklausysit visko, kad atrodys, kad jums pagalbos reikia. Bet viską gali išperti kantrybė ir šaltas protas. Daugiau kortos nieko nesako, nebent tai turi būti kardinalios permainos ir naujas išrinkimas, naujas aplinkas. Pažiūrim, jeigu jūs keistumėt darbą, ar tai geras kelias. Kodėlgi ne? Tai yra neatmestinas variantas, bet tai nebus greit, kad jūs surastumėte tokį visiškai tokį, nu, kaip svajonių situaciją, ar ne? Įmanoma, ieškokite, bet kortus, žvaigždės kortą duoda viltis, viltis permainoms, bet tai yra labai lėta korta, labai lėta, labai lėta. Bet jinai yra gera tuom, kad jinai gydo, jinai ramina, jinai duoda vilties, jinai sako gražinkitės, jinai sako naujoves žiūrėkite, kažką naujoviškesnio, naujesnio, įdomesnio. Va taip, kantrybės ir laukti, ieškoti, galvoti, šaltų protų mąstyti. Tai va, nepamesti savęs. Tai va. Emocinis visas fonas labai svarbu jūsų darbe, jeigu jūs mokate atsiriboti kažkaip šaltai bloką tokį užsidėti šalčiau. Gal jūs turite kokių amuletų ar ritualų darytis, kur tokia kaip nematomi, suprantate, kaip nematomas apvalkalas, kuris saugo nuo įvairaus negatyvo. Kai jaučiatės tada stipresnė ir netai bijote. Nėra tokio nerimo iki darbą ar ten susidurti, kad ten vėl kažką tai pasakys. Prontate, nes jau gaunasi, kad pas jūs rodo iš karto kažkokį tai užtaisą, kad jūs jau iš anksto nusiteikusi esate, kad vat, kažkas tai blogo yra. Ir jau ta vadovė, ką jinai jau be pasakytų, jau jums yra tokia išaukta priešinimosi reakcija. Va čia yra, nu, tame irgi yra toks psichologinis momentas sunkus jums. Tai va, niekas nesikeis, pasikeisti galite jūs arba keisti pati situaciją, arba dėti tam tikras psichologinės apsaugas. Toliau, sveikata.
Klausėte, ar sulauksite tinkamos pagalbos ir gydymo? Ar sulauksite tinkamos pagalbos ir gydymo? Rodo moteris. Moteriška tema kažkokia. Ir velnio kaukė. Baimės kažkokios. Rodo baimės. Rodo manipuliacijas. Rodo neaiškumus. Rodo kažkokias tai priklausomybės nuo kažko. Kad tie negalavimai gali jūs dar kažkiek laikyti. Ir jūs negalit kažkaip tai išsivaduoti. Kas čia toliau? Nu, teisingumas. Teisingumas rodomas, kad medikai ieškos kažkokių tai teisingų išvadų. Jie ieškos. Ir kad jums eiti reikia į medicinos įstaigas, tai irgi taip. Beje, atrodo, minėjote, kad laukia vizitas. Kažkoks tai naujas lygis bus pasiektas. Gerai, kad einate, gerai, kad yra vizitas. Bus laipteliu kažkas pasiekta aukščiau. Pažiūrėsim, ar tai bus pabaiga, ar tai bus... nebus tai visiškai pabaiga. Nebus tai galutinis sprendimas. Nebus tai visiškai ten viskas, kad imtų ir atrastų, vau, Eurika, atradom, pašalinom visus negalavimus. Bet žingsnelis į priekį bus. Suprantat? Neišeis taip, kad štai ir taip stebuklingai neliko negalavimų. Žingsnelis bus, bet tokių liekamųjų momentų ne iki galo viskas bus išspręsta. Bus truputėlį grįžtama prie senų nuoskaudų sveikatos tema. Toliau. Gali būti, kad jūs mokėsite gydymui už gydymą, už paslaugos kažkokius pinigus, arba juos jau mokėjote, nes čia praeities pusė. Toliau vėl. Šeima, pinigai, piliulės. Gal gausit kažkokių tai piliulių, arba bus nagrinėjama jūsų kažkokia tai prasme giminės istorija. Kom sirgo mama, kom tėtis, kom seneliai, kas ten, kažkas tai tokio tokio paveldimo. Taip, jūs pati dirbsite tuo tikslu, iš vienos pusės ieškosite atsakymų toliau. Kitas dalykas, iškylo kažkoks tai ir darbo klausimas, kažkodėl tai darbo korta krenta ir jinai rodo įtaką sveikatai. Tai va, labai jums svarbu apsisaugoti, turėti apvalkalo darbe, nes labai daug negatyvų, kuris gali būti susijęs, tie momentai, ne tik fizinė prasme kūnas reaguoja, bet reakcijos yra per darbo negatyvę aplinką, kūnas reaguoja per psichologinę atmosferą. O tai darbas tiesiogiai susijęs yra su jūsų sveikata, kur galima taip tiesiogiai nepamatyti tų sąsajų, bet tai yra labai susiję. Rodo medikai, kad vis tiek tyrinės praktiškai jūsų kūną ir rodo vis dėlto kažkoks tai žingsnis bus žengtas į priekį. Taip. Toliau. Bus jums irgi, žiūrėkit, ne viską medikai norės jums pasakyti, kad, kaip jums pasakyti, nenorės jie irgi pasakyti, nieko mes nematom, nieko nesuprantam, nieko iki galo neatradom, nieko neišsiaiškinom. Jie mėgins jums pasakoti truputėlį pasakas. Atkreipkite dėmesį į kiekvieną mediko išvadą ir į kiekvieną mediko komentarą, nes aš matau, kad išspręsta problemų gerai bus apie 30-40%. Toliau dar jūsų laukia kelias dėl savo sveikatos, sakykime, tokių žygių tyrinėjimų ir analizavimų. Tai maždaug apie 60% dar reikia įveikti to kelio, nes kažkoks tai gydymas, sustingimas, kažkas ne taip, nei pirmin, nei atgal, sustingimas bus. Tai va, 40% bus tas žingsnis žengtas, 60% vėl bus sustingimas. Ir, matot, reikės išminčius vienuolis ieško. Bus ieškoma toliau teisingų variantų. Išminčius ieško. Laiko klausimas. Reikės laiko. Jeigu jūs tikitės, kad jūsų sveikatos tam tie negalavimai ir problemos bus išspręstos, pavyzdžiui, dabar per šitą vizitą, tai dar ne.
Dar ne. Jeigu jūs manot, pavyzdžiui, kad bus išspręsta per mėnesį, tai ne, gali būti per 2, per 3. Suprantate? Tai bus ilgesnis laikas, negu jūs tikitės. Bet tai bus po žingsnelį, lėtai, ilgai. Plus, čia yra dar žmogus, kuris rodo vėlgi praeitį, vyresnis žmonės, tai gali paveldėjimas būti iš mamos, va imperatorienė ir vyresnis žmogus. Paveldėjimai kažkokie iš mamos, čia dar giminės korta. Tokia toliau karminė korta eina. Toliau gali būti, kad jūsų negalavimai gali būti susiję su tomis lygomis, kurie nelabai būdingi jauniems žmonėms. Vėlgi, atkreipkit dėmesį į tai. Ir vėl, tai rodo vaikystę iš seniau, tai rodo praeitį. Reikia atsakymų ieškoti praeityje. Štai ir viskas. Ir tai laiko klausimas, kada bus atrastas sprendimo būdas. Jis bus atrastas negreit. Žinoma, norisi greit, bet priežastis yra praeitis. An kiek tolima praeitis gali būti ir nuo vaikystės, bet tai dar susiję ir su praeitim, kuri buvo, suprantat, su darbo aplinka. Tai va, taip mato kortos jūsų sveikatos klausimą. Ir toliau jūs dar klausėte, kokie netikėtumai jūsų laukia ir ko jums reikėtų pasisaugoti. Taigi, pažiūriu, svirtė kortą, pasisaugoti. Romantiškas riteris krenta. Kažkokių tai galbūt romantiškų santykių arba kelionių arba tokių viliojančių malonių pasiūlymų, nebūtinai iš vyriškių, bet apskritai bet kokių malonių pasiūlymų. Iš draugų netgi iš draugų, malonus pasiūlymai, kurie susiję su vaikais, va pavyzdžiui, eks gali siūlyti kokį nors geras pasirodyti, norėti vaikui kažką duoti dėl vaiko ar pasiimti vaiką. Vat suprantat? Atsargiai. Jums reikia saugoti per daug malonių pasiūlymų iš vyriškių, iš praeities, iš draugų, iš tokių infantilių vaikiškų žmonių. Kažkokios nori lysti, nori lysti jums istorijos iš praeities, kurios nori iš jūsų atimti sveikatą ir pinigus. Taip pat pasisaugokite, jeigu draugai labai sušypsena meiliai prašys padėti. Padėk, sakys, paskolink pinigų, dar kažką padaryk. Pasisaugokit. Pasisaugokit bet kokio spaudimo dėl pinigų ir nebaigti reikalai iš praeities. Neįsivelkite į jokius pasiūlymus. Tai va, to reikėtų pasisaugoti. Tokia šiandien buvo jums tarot kortų prognozė su tokiais atsakymais. Aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu jums sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.